parašė Viktorija. Visai netikėtai gavau pasiūlymą dirbti draudimo kompanijoje. Atrodo, viskas idealu ir darbo sąlygos, ir tobulėjo, ir uždarbio galimybės, bet iš vidaus kyla jausmas, kad tai savanaudiškas tikslų siekimas būtų. Neina patikėti produktų, kurį turėsiu parduoti. Tai kyla klausimas, ar aš jį parduosiu. Ar nepažeisiu visatos dėsnių, nes tai gaunasi kaip ir pinigų traukimas iš žmonių, o ką aš jiems duosiu už tai. Man pačiai draudimas nuo nelaimio kaip ir savotiška programa. Bijuok, saugokis, nes gali kažkas atsitikti. Kita vertus, dirbant šį darbą, būtų didelis bendravimo su žmonėmis pamokos. Kas man yra labai svarbu, todėl niekaip nerandu sprendimo, ką daryti. Ką atsakys Viktorijai? Tai viską daryti, ką garsina, šaunuolė. Viską pasakai. Dar kartą žiūrėkite. Tu pasakai, kad tau patinka bendrauti taip toliau. Kokius darbus? Tu sakai, kad tau nepatinka, tai yra kažkoks ten programavimas, taip toliau. Pasakyk tai žmonėm. Tu kai bendrausi. Supranti, tu atsakėjai, sakėm, žiūrėk, aš einu į viršų. Pati parašiai. Supranti, mes dažnai nematom to, žinai, Alisandras Pastebuklas, kai jo darau, aš paimu, papasakau, ką jie pasakė žmonės. O, aš kas protingas. Taip. Patinka bendrauti. Apie ką tu bendrausi su jais? Pirk ir arba iki šiandien. Ne, tu patinka bendrauti, komunikuoti, fainai, papasakok tiesą. Ką tu manai? Gražiai, nusikyti, aš manau, čia programą, tai bet pirk. Nu, tai nesakyk, aš nepirku. Tai kad aš manau, kad man tai atrodo kaip programa. Tu išlaisinti žmogui, supras, kad tai yra. Sakys, įdomiai, bet aš nupirksiu. Nu, gerai, toliau. Koks dabar buvo toliau? Eik nuo viršaus ten, sudėliosim tą viską. Pažiūrėk, gerai, ten buvo pirmas bendraus žmonėmi, toliau nepatinka, nes programa, teisingai pasakyk jiems, toliau, į viršą pačios į viršų. Tai gaunasi kaip ir pinigų traukimas iš žmonių, o ką aš jiems duosiu už tai? Taip. Traukimas yra, kada tai nieko neduodė, o paėmė. Tai, kad tu duodė draudimą. Dabar žiūrėk, ateinu pas Viktoriją, sako, apdraus mane. Jis sako, ne. Kodėl ne? Sakys, nu, aš nenoriu iš tavęs traukti pinigų. Ta prasme, tai tu neapdrausi mane. Ne, nu kaip apdrausi, bet man toks pinigų traukimas. Sakau, kad tu man pudrinis smegenis. Tu ką, manęs nemyli. Aš noriu, kad tu mane pamylėtum, apdraustum. Aš duosiu pinigus už tai. Aš nenoriu nieko nemokamą. Nu, pamylėk mane. Viktorija sako, ne, aš tavęs nemyliu. Eik iš čia. Aš nenoriu traukti pinigų. Sakau, kodėl? Nu gerai, eisiu pas tą, kas mane myli. Tai čia absurdas. Tu turi daryti apsimainyti. Žmogus gydori. O jeigu žmogui reikia jam taip, jo dieviškas planas, apsidrausti ir paskui, nežinau, namai kokia sudėgė yra statys, nu, gražis mus pastatys, nes tik toks kelias jam vystytis. Pajus stresą, paskui paleis, paskui savo. Susidojot, jo dieviškas planas. Vat mano dieviškas planas, visą laiką viską drausti, niekada nieko neatsitinka. Aš visą tai draudimais jau ten visais nežinau. Ir visą laiką atvažiuoju, visą laiką kokias sąlygas pasako, sako, klausykit. Pažiūrėkit, kiek aš draudęs pas jūs mašinų visko, ten tiek primokėjęs, tų 10 tūkstančių, sakau, nors kanas buvo. Nu ne, sakau, tai padarykit naudą. Nu, tai pas mus. Tai tiek, vat, nu, vat, mano toks dieviškas planas, tai ką man daryti? Supranti? Tai dabar puiku, nu tai kokia čia problema? Toliau važiuojam virš. Taip, neina patikėti produktų, kurį turėsiu parduoti. Tai kyla klausimas, ar aš jį parduosiu. Taip, neparduosi. Važiuojam toliau. Nu, tai logiškai. Viską Viktorija puikiai supranta. Taip, iš vidaus kyla jausmas, kad tai savanaudiškas tikslų siekimas būtų. Visiškai teisingai. O būna nesavanaudiškas tikslų siekimas. Tai yra tau pasakė, padaryk, kaip aš noriu, tau tai nereikia, nepatinka, nieko ir tu darai. Tai yra geras tikslas. Tai viskas savanaudiška, tu nori pasiekti tikslą, tai tas yra tavo tikslas. Pažiūrėk, aš noriu pasidalinti šitam žiniomis su milijonu žmonių. Žiūrėk, nesidalinsiu, nes man toks vis kažkoks savanaudiškas tikslus sėkimas. Nu, absurdas, ne? Viktorija dabar jaučiu turėtų turbūt iš joko kristinio kėdės. Neužsigauk. Nu, pažiūrėk, kaip atrodo, aš to pakeičiau rakursą. Tu tą patį garsinai. Taip, viskas teisingai.
Tai yra konkretus savanaudiškas tikslų siekimas, nes tau tai atneš, tu padarysi, tu išmoksi, tu realizuosi, tu papasakosi, kad neprogramuokit save nesėkmiai, tu būsi pats geriausias, nustabiausias pardavėjas draudimą, kurie matė pasaulį. Ir dar pradavinėsi tiem, kam reikia parduoti pagal dievišką planą, nes tu gali tai patikrinti. Aleluja. Ne tu pirmagi mano mokinė, kur tai daro. Kur... Ir paskui ten super, tai briliantas, deimantas, direktorius, koks turis ten tampa. Suprantu, taigi ne pirmas. Toliau, yra ten kas nors dar, aš čia bijau, net čia tokį gūrų turim, kad viską žino. Ne, viskas, ačiū Dievui. Nu, jo, viskas. Gerai. Suprato draugai, kai viskas vyksta, viską jūs žinot, jokio gūrų nereikia, patypimo, Evgenijos to, ten kaip ten nedaro, nežinau. Ten kėdė, čia gėlės tokio, žinot. Tai nereikia jokio, jūs viską žino, tiesiog užsifiltravę, užsiblokavę, tokių daug niansų. Jūs viską išėčiat teisingai. Ir labai, kaip pažiūrėk, kaip funkcijų, nu tiesiog, nu, tik vat ir dirb prie tokias kaip draudimai, buhalterija tiksliai, nu moteriškas toks tikslumas, tas kropštumas, tos toksai. Nes nu vyrai daugiau tokia, ah, na, tai tavo, čia visio normaliai. Buam, vinys, paėmė batą, priliko, viskas, kam? Nu, normaliai. Ne kartą aš, plaktukas, kam plaktukas, susirandė, ką nors ten, nereikia nieko, užkrapštai, ten supylė, atsukė, nu, visai paprasta.